šiandien susitinkame su jumis Šakių Dojus Agro centre, kur norime trumpai papasakoti apie KUN diskinius skutikus Optimer. Prieš mūsų akis yra KUN Optimer L5000 mašina. Jinai yra 5 metrų darbinių pločio ir jos diskai yra 51 cm diametru. Šitas skutikas yra hidrauliškai reguliuojamas. Turime indikatorių, kuris nurodo tikslų gylį traktoriaus operatoriui ir jis jį gali matyti iš savo kabinos. Dvieilis diskų ir kuom svarbu yra šioms mašinoms, tai atstumai tarp darbinių elementų. Tai kaip pavyzdys, mes turime rėmų prošvaisą 81 cm, atstumą tarp diskų eilių 83 cm ir turim 55 cm nuo disko laikiklio iki žemės. Šitie atstumai mums užtikrina optimalų darbą, minimalizuojant užsikišimų tikimybę dirbant laukuose, kuriuose yra gausios augalinės liekanos. Disko atakos kampas taip pat nustatytas optimalus. Vertikalus atakos kampas yra 6 laipsniai, horizontalus yra 16 laipsnių. Kiekvienas diskas turi savo atskirą laikiklį, kuris prie skersinio pritvirtintas 4 poliuretaniniais guminiais blokais. Taip pat jie sutvirtinti pritaisimo ir įspaudais tam tikrose vietose, kad ilgainiui mum jie liktų savo vietos. Tai yra irgi optimalus sprendimas, ieškant kokybiškiausių ir našiausių darbų diskinėme skutime. Šita mašina, kaip ir dauguma padargų, yra aprūpinta dvigubu U tankinimo volu ir jisai yra universaliausias atsižvelgiant į įvairų dirvožemį esantį Lietuvos ūkis. Mašina, kurią ką tik aptarėme, yra viena iš didelės KUN diskinių skutikų gamų. Ją sudaro prikabinami skutikai nuo 5 iki 12 metrų darbinių pločio ir mes galime turėti dviejų rūšių darbinius diskus arba 51 cm diametru arba 62, priklausomai nuo to, kokius darbus esame numatę atlikti su diskiniu skutiku. Ir kas svarbiausia, dabar mes turime puikų pasiūlymą įsigyti šiuos diskinius skutikus, siūlome jum finansinę priemonę KUN Finance. Ir siūlome palūkanas 0,49%. Tai šį pasiūlymą mes taikome iki rugsėjo 1 dienos, tad siūlyčiau nelaukti ir pasinaudoti šiuo puikiu pasiūlymu.